Premjerė Ingrida Šimonytė teigia, kad augančioms energijos kainoms kompensuoti reikės daugiau nei milijardo. Energetikos ministerija parengė planą valstybinėms institucijoms mažinti temperatūrą, daugiau dirbti nuotoliu, vasarą užsukti karštą vandenį. Naujaja Jungtinės karalystės premjere taps užsienio reikalų sekretorė Liz Truss. Konservatoriai pakeis lyderį labai greitai, jei to reikės ir jei jie matys, kad dėl dabartinio lyderio rinkimus gali pralaimėti. Ukrainos kovotojai stumėsi Chersono link, jiems pavyko atkovoti kelias gyvenvietės šalies pietuose. Dėl herojiškų veiksmų du miestai pietuose buvo išlaisvinti. Kylant energijos kainoms, kai kurie sporto klubai stabdo baseinų veiklą. 8 kartus komunalinių sąnaudos yra išaugusios. Labas vakaras, aš Ignas Andriukevičius, pradedame panoramą. Premjerė Ingrida Šimonytė teigia, kad augančioms energijos kainoms kompensuoti kitų metų valstybės biudžete reikės numatyti daugiau nei milijardą eurų. Europos šalys svarsto pagalbos priemonės, kaip būtų kompensuojama Lietuvoje, valdžia dar neskelbia. Opozicija kritikuoja valdančiosius, kad jie iki šiol neturi aiškaus plano. Energetikos ministerija kol kas tik paviešino siūlymus, kaip taupyti valdžios institucijoms. Šalies verslai sako, kad už elektrą jau moka milijonus per mėnesį, o dėl išaugusių sąskaitų tenka atleisti darbuotojus. Ant SBA įmonės stogo avilys, be didelių sąnaudų saldus derlius, bet pažvelgus į vidų įmonė sako visai nesaldu. Nors šalia ant stogo ir saulės elektrinės jos pagamina iki 8% reikalingos energijos, o išlaidos už elektrą per metus išaugo 13 kartų. Faktas, kad verslas susiduria ir šiai dienai jau dabar gauna elektros energijos sąskaitas, kurių padengti paprasčiausiai nėra galimybių. Tai manau, kad priemonių gali būti daug, jų buvo pakankamai sėkmingų pandemijos pradžioje. Rokiškio sūris skaičiuoja sąskaitą už elektrą rugsėjį, ko gero pasieks 2 milijonus eurų. Tai 7 kartus daugiau nei prieš metus. Įmonės vadovas sako, kad apie patrauklias kainas žemdirbiams gali pamiršti. Taip pat nėra kalbos ir apie algų didinimą. Gamybos pristabdyti negali. Karbiai tai yra visai nesvarbu, kiek elektra kainuoja ir kas darosi pasaulinai. Turi būti pamelžta 2 kartus per dieną. Turi imtis drastiškų taupimo programų ir ko pasekoje teko atsisveikinti su nemaža dalim vienos iš mūsų grupės įmonių darbuotojais. Visos Europos šalys svarsto pagalbos priemonės. Vokietija paskelbė 65 milijardų eurų pagalbos paketą. Priemonės numato ne tik vienkartinės išmokas gyventojams, bet ir mokesčių lengvatas daug energijos vartojančioms įmonėms. Lietuvoje konkretaus plano dar nėra. Premjerė Ingrida Šimonytė prezidentūroje. Prezidentas Gitanas Nausėda praėjusią savaitę sakė besitikintis išgirsti konkretesnį kompensacijų už elektrą planą. Tikrai didelių detalių šiandien nepristatinėsiu, atleiskit. Dujų kainos per daug nenuspėjamos. Akivaizdu, kad išsidėlioti labai aiškią perspektyvą būsimų kainų 2023 metais, netgi reguliuojamų kainų, nebus taip labai lengva. Bet mes kalbam apie sumas, kuriom biudžeto reikės tikrai artimo ir viršijančio milijardą eurų. Neaišku, kam bus kompensuojama, neaišku, kiek bus kompensuojama ir pagaliau kita vertus, ar visiems bus kompensuojama, ar tik tiem, kurie iš tikrųjų labiausiai pažeidžiami žmonės. Tačiau ir planas, kurį aptarė prezidentas ir premjerė pagalba gyventojams, ne verslui. Pasak Lietuvos banko vadovo, pagalba galima orientuoti nebent į tuos verslus, kurių veikloje energetikos sąnaudos sudaro reikšmingą dalį. Tačiau apskritai verslo padėtis esą nebloga. Buvo ir pakankamai geri metai praėjusiai, buvo uždirbami nemaži pelnai, pavadinkim taip. Tie rezervai arba lašinukai, kurį verslas yra susikūręs, taip pat yra pakankamai dideli.
Verslas taupo kas kaip išmano, o valstybinėms institucijoms energetikos ministerijos planas ir tikslas per 2 metus penktadaliu sumažinti energetinės sąnaudas. Žiemą tokiuose pastatuose kaip vyriausybė bus iki 19 laipsnių. Penktadieniais ir pirmadieniais tarnautojai turėtų dirbti nuotoliu. Tomis dienomis ir savaitgalį temperatūra būtų sumažinama iki 17 laipsnių. Vasarą kondicionieriai galės vėsinti ne mažiau nei iki 27 laipsnių, taip pat būtų išjungiamas karštas vanduo. Norint sumažinti degalų sąnaudas, siūloma maksimalų 110 km per valandą greičio ribojimą greitkeliuose įvesti nuo spalio ir tęsti iki gegužės. Tai būtų 2 mėnesiais ilgiau nei dabar. Jei valstybinis sektorius priemonių nesijims, skaičiuojama, kad sąnaudos už šilumą ir elektrą šiemet gali siekti 250 milijonų eurų. Pernai jos buvo 98 milijonai. Dabartinė užsienio reikalų sekretorė Liz Truss tapo naująją konservatorių lyderė ir jau rytoj premjero poste pakeis Borisą Johnsoną. Vyriausybės vadovai tik pradėjus eiti pareigas teks spręsti didžiulius iššūkius, tarp jų 2-ženklę infliaciją, išaugusias energijos kainas prieš šaltą į metų sezoną ir atsaką į Rusijos agresiją Ukrainoje. Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Rezultatas po įtemptos vasaros. Liz Truss tai vadina ilgiausių pokalbių dėl darbo ir brėžia savo politikos gaires. Tai, kuo tikime, svarbu ir mūsų rinkėjams. Tikime laisvę, galimybę kontroliuoti savo gyvenimą, mažais mokesčiais, asmeninę atsakomybę. Jos varžovas Riši Sunakas ragina partiją susivienyti, palaikant Truss. Ir konservatorių plojimai, naujai lyderiai pažadėjus būti drąsia ir rimtis reformų. Šioje rezidencijoje įsikursianti Liz Truss dirbo 3 konservatorių vyriausybėse. Ji buvo atsakinga už švietimą, aplinkosaugą, užsienio prekybą, teisingumą, biudžetą ir galiausiai užsienio politiką. Tačiau dabar įteks pats sudėtingiausias laikotarpis. Kai kainos auga, ekonomika stoja, o žmonės nepatenkinti. Ir kai nepatenkinti, postėje nežada jokio medaus mėnesio. Nebuvo net tokių minčių. Yra labai daug problemų, kurias reikia spręsti. Labiausiai energetika ir pragyvenimo lygis. Kai nuo spalio elektra ir dujos vidutiniam būstui kainuos kone 400 eurų per mėnesį, neatmetama, kad Truss net ryšis įšaldyti sąskaitas. Pateiksiu drąsų planą, kaip sumažinti mokesčius ir pakelti ekonomiką. Pateiksiu pasiūlymą dėl energetikos krizės, kaip sumažinti žmonių sąskaitas, taip pat išspręsti ilgalaikės tiekimo problemas. Pažįstantys Truss sako, kad jos laukia sunkus pasirinkimai, kai nėra tipiška konservatorė. Turite suprasti, kad Liz Truss yra laisvos rinkos liberalė. O konservatoriai tikisi, kad ji ne tik spręs šalies problemas, bet ir per 2 metus partijai grąžins per 12 metų valdžioje išvaistytą populiarumą. Konservatoriai pakeis lyderį labai greitai. Jei to reikės ir jei jie matys, kad dėl dabartinio lyderio rinkimus gali pralaimėti. Be to, jei dar teks valdyti vidinės partijos kovas, į vyriausybę įtraukiant ir savo jau pirmtako kritikus ir rėmėjus. Ji pati laimėjo kaip Johnsono rėmėja. Borisai, užbaigiai Brexitą, nugalėjai Jeremy Corbyną, užtikrinai vakciną ir pasipriešinai Vladimirui Putinui. Tavimi žavisi nuo Kyjivo iki Karlailo. Viso Borisai dainuoja žmonės. Iki šiol ryškiausio Johnsono politinė žinia buvo Brexitas. Tačiau kritikai teigia, kad jis per daug nusileido Briuseliui. Vėliau jam nepavyko suvienyti partijos ir po virtinės skandalų buvo priverstas pasitraukti. Bet Johnsonas taško politikos karjeroje gali ir nedėti. Jis mano, kad dar gali grįžti. Jo partijoje yra gana daug žmonių, greičiausiai norinčių, kad jis grįžtų. Ir numanant, kad Liz Truss kaip premjerė greičiausiai bus nesėkminga, jam yra kelias atgal. Tad kol kas ramiausiai dėl gyvenamosios vietos gali jaustis šis Jungtinės karalystės premjero rezidencijos gyventojas Katinas Laris. Apie Liz Truss pergalę pasikalbėsime su Londone šiuo metu dirbančiu kolega Edvardu Špoku. Sveikas, Edvardai. Liz Truss gavo mažiau balsų nei tikėtasi, kiek tai gali turėti įtakos jos darbui premjero poste. Labadiena. Taip, Liz Truss gavo maždaug 57% konservatorių balsų, o tuo metu Rišis Sunakas gavo 43%. Ir tas skirtumas yra gerokai mažesnis nei iš pradžių buvo prognozuota, nei tikėtasi. Ir matyt, tai parodo tą labai didelį
pačios konservatorių partijos susiskaldymą. Nepaisant to, kad Liz Truss, nors būdama tokios liberalios politikos šalininkė, daug labai kalbėjo apie būtent mokesčių mažinimą, kalbėjo apie mažesnį valdžios reguliavimą, būtent į ką labiau orientuoti yra tradiciniai konservatoriai ir bandė palenkti jų mintis, širdis. Tačiau realiai Liz Truss labiau laikoma būtent Boriso Johnsono žmogumi. Ir tai parodo tą partijoje didelį susiskaldymą, juolab, kad prisiminkime ir Borisui Johnsonui nepavyko tos partijos suvienyti ir būtent Boriso Johnsono politikos kritikai jį ir privertė atsistatydinti. Tačiau iš kitos pusės Liz Truss parodė ir bent jau žiūrint istoriškai jos biografiją, ji parodė, kad geba prisitaikyti. Pradžioje, savo karjeros pradžioje, jinai buvo liberaldemokratė ir netgi kritikavo ir metė iššūkį Margaret Thatcher dar 9-ame dešimtmetyje, tai yra 9-ojo dešimtmečio pradžioje. Tačiau vėliau Liz Truss perėjo į konservatorių pusę ir per šią rinkimų kampaniją ji netgi kopijavo ir kaip pavyzdį teikė Margaret Thatcher. Ir būtent ta Thatcher politika dabar konservatorių yra tas arkliukas, nors analitikai sako, kad iš kitos pusės tai parodo tam tikrą konservatorių identiteto problema, kad konservatoriai nesugeba rasti naujos politikos, nesugeba rasti naujo lyderio, kuris juos suvienytų ir būtų toks ryškus, kaip buvo Margaret Thatcher. Taigi, iš principo, matyti, vėliau paaiškės ir tiesą sakant, nelabai daug turi laiko Liz Truss, nes realiai jau kitų metų pradžioje pavasarį bus vietos rinkimai ir realiai, kaip sako analitikai, tai parodys, bus tam tikras lakmuso popierėlis dėl pasitikėjimo Liz Truss. Jeigu konservatoriai pralaimėtų, gali būti tai ir gali viskas išvirsti į tai, kad Liz Truss bus priversta pasitraukti ir bus renkamas naujas partijos lyderis. Edvardai, ko tikėtis iš Liz Truss užsienio politikos ir kaip reagavo pasaulio šaliai, sužinojus, kad ji taps naująja premjere? O be jokios abejonės, mums kas yra aktualiausia, tai yra Jungtinės karalystės parama Ukrainai, kuri buvo tikrai besąlyginė ir tikrai Londonas labai daug padėjo ukrainiečiams. Prisiminkime, kad galų gale ir Liz Truss iki šiol ėjo ir tebeina realiai užsienio reikalų sekretorės pareigas ir realiai ji buvo atsakinga už tą užsienio politikos formavimą. Tai iš principo ta politika visiškai nesikeis, netgi parodo ir Kremliaus matyti reakciją. Būtent Kremliaus atstovas sakė, kad Liz Truss išrinkimas realiai nieko nekeis, arba gali būti netgi dar blogiau, nors nežino, kaip ir galėtų, kur dar santykiai galėtų būti prastesni. Galbūt gerokai įdomesni yra Liz Truss santykiai su Europa ir čia, tarkim, Prancūzijoje jau apžvalgininkai Liz Truss vadina geležinę vėtrungę, tai yra lygindami su geležinė ledi Margaret Thatcher, tačiau jie sako, kad būtent Liz Truss besikeičianti politika, prisitaikymas, pradžioje buvo prieš Brexitą, vėliau tapo Brexit šalininkė. Taip pat, kalbant apie santykius su Prancūzija, ji per rinkimų kampaniją neįvardijo, ar Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas yra draugas ar priešas. Tai būtent čia santykiai gali būti tokie komplikuotesni ir tikimasi bent jau Europos lyderiai išreiškė viltį, kad tas bendradarbiavimas bus ir bent jau, tarkim, iš Briuselio sveikinimas bent jau kol kas buvo tik labai formalus. Dėkui tiesiogiai iš Londono Edvardas Špokas. Rytoj po apsilankymo pas karalienę naujoji Jungtinės karalystės premjerė pradės eiti pareigas, o toliau panoramoje kitos naujienos. Ukrainai jau savaitę tęsiant kontrpuolimą pietuose skelbiama, kad jos pajėgoms savaitgalį pavyko atkovoti keletą gyvenviečių šalies pietuose ir rytuose. Maskvos statytiniai okupuoto Chersono srityje tvirtina, neva atakas pavyksta atmušti, tačiau apie Ukrainos karių pažangą fronte tvirtina ir nepriklausomi analitikai. Kyjivas toliau reiškia nerimą dėl Rusijos kontroliuojamos Zaporižios atominės elektrinės. Paskutinis iki šiol veikęs jėgainės reaktorius šiandien atjungtas nuo Ukrainos elektros tinklų. Dar vienas vakaras Charkive gelbėjant civilius ir gesinant po smūgų kilusius gaisrus. Eta jie našla?
Štai ką radau. Praskrido virš galvos, kol atsigulusi ant sofos žiūrėjau televizorių. Įlėkė į mano kambarį, praskrido pro vaiko kambarį, tada į virtuvę. Išdaužė stiklinius langus ir duris. Šį kartą dar gerai baigėsi. Raketa kliudė negyvenamąjį namą ar daugiabutį, o juos skiriantį kiemą. Tad apgadinti tik žmonių būstai. Per ataką sužeisti du žmonės, maždaug 70 metų amžiaus moteris gyvenanti šalia esančiame name. Ir vienas vyras, kurio asmeninius duomenis ir sužalojimus dar tiksliname. Donecko sritis toliau skaičiuoja naujas aukas. Po paskutinių apšaudymų dar 4 priešo pajėgų stumimasis, anot vakarų stebėtojų, čia sulėtėjęs iki kilometro per savaitę. Bet vasarą įsikeltas Rusijos tikslas visiškai kontroliuoti Donbasą, pasak Jungtinės karalystės žvalgybos, išlieka, nepaisant karo veiksmų dinamikos pietiniame fronte, kuriame jau savaitę vyksta kontrpuolimas, ilgainiui kaip tikimasi, Ukrainai leisintis atsimti Chersoną. Savaitgalį ukrainiečiams pavyko atkovoti keletą gyvenviečių rytuose ir pietuose, sako Volodymyras Zelenskis. Noriu padėkoti 63 bataliono 103 brigados kariams, užtikrinusiems rezultatą Donecko srityje. Gyvenvietė buvo išlaisvinta. 54 brigada Lisičiansko, Siversko kryptimi taip pat žengė pirmin. Taip pat norėčiau paminėti 42 motorizuotų pėstininkų batalioną. Dėl herojiškų veiksmų dvi gyvenvietės pietuose buvo išlaisvintos. Kyvui detalių apie operacijos eigą nekomentuojant, Maskva ir jos statytiniai saviškius ramina neva kontratakuodama, Ukraina patiria vieną nesėkmę po kitos. Chersonas laikosi. Fronto liniją gina vyrukai, kurie priešo pajėgas triuškina. Tačiau ir Vašingtone veikiantis karo studijų institutas pabrėžia. Žinios apie ukrainiečių pažangą pietų ir rytų fronte pagrįstos. Šiame vaizdo įraše, kaip teigiama, viena iš Zelenskio minėtojų atkovotų gyvenviečių, kur pastatų languose ir vėl suplevesuoja Ukrainos vėliava. Analitikų teigimu, kontrpuolimo tempas ateinančiomis dienomis greičiausiai didės, ukrainiečiams priešo kovinę dvasę siekiant palaužti sekinimo būdu. O iš to kylantis nerimas jau matyti. Rugsėjį planuotas vadinamasis referendumas dėl prisijungimo prie Rusijos buvo atidėtas, nors tikslo tariamą balsavimą surengti vėliau neatsisakyta. Ir jei naujienos ukrainiečiams teikia atsargaus optimizmo, to paties nepasakysi apie Zaporižios atominę elektrinę, kurios dabar jau paskutinis iš 6 veikiantis reaktorius atjungtas nuo Ukrainos energetinės sistemos. Ir tai vyko nepaisant praėjusios savaitės Tatenos apsilankymo, po kurio branduolinės jėgainės teritorijoje nuolatiniai stebėsinai pasiliko 2 organizacijos inspektoriai. Kyvas kartoja, vienintelis kelias užtikrinti saugumą – jėgainę demilitarizuoti. Tai labai savotiška situacija. Visi ekspertai ir pats ponas Grosis supranta, kad tai pagrindinė priežastis ir reikia, kad jėgainė nebūtų deokupuota. Ir vis tiek jie to tiesiogiai pasiūlyti negali dėl riboto mandato. Kyvas iš Briuselio šiandien užsitikrino papildomą 500 milijonų eurų paketą skirtą švietimui, būstams ir žemės ūkiui. Tačiau šiandien Briuselyje viešėjęs Ukrainos ministras pirmininkas bendrija ragino nepamiršti karinės paramos, skubiau tiekti tą, kuri pažadėta, tačiau Kyvo dar nepasiekė. Tebėra karinių įsipareigojimų, kuriuos privalu vykdyti. Parama turi būti nepajudinama. Tiekiant ginkluotę Ukrainai, ateityje gali kilti problemų, perspėja Europos Sąjungos diplomatijos vadovas. Daugumos valstybių kariniai sandėliai, sakyčiau, dar neištuštėja, bet atsargos smarkiai sumažėjusios. Daug tiekime Ukrainai, todėl reikia juos vėl užpildyti. Geriausias būdas tai daryti kartu, būtų pigiau. Tai kaip Ukrainai seksis atsimti okupuotas teritorijas, lems kaip į galimybę toliau tiekti paramą, žiūrės patys vakarai, perspėja kai kurie analitikai. Jei Ukrainai pavyktų pasiekti pergalių, jas palankiausiai tvirtinti iki žiemos. Kylant energijos kainoms, kai kurie privatų sporto klubai stabdo baseinų veiklą. Savivaldybėms priklausantys baseinai tokių priemonių kol kas imtis neplanuoja. Jų atstovų teigimu, čia vyksta daug moksleivių treniruočių. Vandens parkai jau dirba taupydami, neatmeta, kad kitais metais gali peržiūrėti ir paslaugų kainas. Šis baseinas sostinėje Fabijoniškių mikrorajone dirbs dar savaitę. Po to veikla bus sustabdyta. Nerimauja žmonės, aišku, nes vis tiek dauguma pripratę čia lankytis. Klubas yra jaukus, patogus, ypač čia gyvenantiems žmonėms.
Ir tai toks, nu, kažkam lengvesnis šokas, kažkam sunkesnis. Šiandien tik sužinojau, aš per žiniasklaidą sužinojau, kad užsidarys baseinas, o šiandien konkrečiai pasiklausiau apie šį baseiną, pasakė, taip nuo 12 užsidaro. Senai čia lankėt, patogu jums buvo? Jau, 3 metai. Tai čia gyvenu, va, porą žingsnių. Bet dabar važiuoti reikės, kūrą gadinti. Nebeveiks ne tik šis baseinas, bet ir dar 3 Vilniuje, Šiauliuose ir Panevėžyje. Pasak Impulso vadovės, šiuos baseinus nuspręsta uždaryti, nes jie yra mažiausi. Kada vėl prims lankytojus, anot vadovės, sunku pasakyti. Dėl neprognozuojamo energijos kainų augimo įsivertinome, kad ateinančius 12 mėnesių baseinų išlaikymas mums gali kainuoti tiek, kiek prieš pandeminius metus kainavo vieno baseino išlaikymas. Tai 8 kartus komunalinių sandos yra išaugusios. Druskininkuose esančio vieno didžiausio vandens parkų šalyje atstovė sako sunkmečiui pasirengę. Mes labai džiaugiamės būtent elektros sąnaudų nekitimu šiuo sezonu, nes mes turime fiksuotą kainą ir ta fiksuota kaina mums galios iki kitų metų vasaros. Nors elektros kainos kol kas nebaugina, tačiau Vaitkevičiūtės teigimu centras taupydamas jau ir dabar dirba, o naujų stebuklingų būdų taupyti šiemet sako neturintis. Darbo dienomis, kada pas mus yra ne sezonas, tai yra, kuris prasideda rugsėjo mėnesį ir tęsiasi iki birželio pabaigos, mes įjungiame tam tikrus kalnelius pakaitomis. Tam tikras pirtis pačias didžiausias mes darbo dienomis išjungiame. Vilniaus Vyšy vandens parko atstovai apie planus taupyti nepanoro kalbėti. Savivaldybėms priklausančių baseino atstovai sako lauksiantis politikų sprendimo dėl taupimo. Pavyzdžiui, Panevėžyje esantis baseinai nekalba apie veiklos stabdymą, nes čia rengiama daug plaukimo pamokų tiek seniorams, tiek vaikams. Kaune Girstučio baseinas taip pat neplanuoja stabdyti veiklos ar imtis kitų taupimo priemonių. Tik darbuotojų paprašyta dažniau išjungti elektrą. Latvijos švietimo ministerija inicijuoja reformą, pagal kurią visose šalies ugdymo įstaigose turės būti mokoma tik latvių kalba. Reformos iniciatoriai sako, tai vienintelis būdas užtikrinti visišką kitą kalbių integraciją šalyje. Rusų tautinių mažumų mokyklos bijo, kad tai pablogins vaikų gimtosios kalbos žinias ir nebūtinai padės integruotis. Šalin rankas nuo rusiškų mokyklų, skanduotės ir protestai. Taip rusakalbė Latvijos bendruomenė 2018 žiemą reagavo į valdžios numatytus ribojimus. Kiek gali būti dėstoma tautinių mažumų kalba? Taip pat nuspręsta, kad visi valstybiniai egzaminai šalyje bus laikomi tik latviškai. Didelė rusų tautinė mažuma turinčiai Latvijai kalbos klausimas iki šiol jautrus. Bandymai plėsti latvių kalbos vartojimą tiek viešajame gyvenime, tiek švietime dažniausiai sukeldavo nepasitenkinimo bangą ar net referendumo iniciatyvas, kad rusų kalba Latvijoje taptų antrąją valstybinę. Bet Putino Rusijos pradėtas karas Ukrainoje daug ką keičia, politinę valią taip pat. Per 3 metus, pradedant 2023-aisiais, Latvijoje nebeliks mažumų mokyklų. Visos mokyklos bus vienodos su vienoda ugdymo programa. Karas, sako Latvijos švietimo ministrė, lėmė ir tai, kad šį kart visuomenėje pasipiktinimo mažiau. Šį kartą ir mes bandėme iš anksto paruošti žmonės informuoti. Žinoma, ir dabar sulaukėme vertinimų, kad ši reforma kažkokiu būdu ribos moksleivių galimybės mokytis suprasti. Rygos 72-oji vidurinė mokykla rusakalbė ir viena didžiausių Latvijos sostinėje. Čia mokosi per 1300 vaikų. Direktorius sako, nors jau kelerius metus mokykloje stengiamasi vaikus mokyti per pus rusiškai ir latviškai, laukianti reforma kelia nerimą. Iššūkis būtų tinkamas žodis. Tikrai taip. Tiek vaikams, tiek tėvams. Žinodami, kas laukia, mes pasiūlėme tėveliams jau nuo šių metų pirmokus mokyti latvių kalbą. Apie pusę pirmokų tėvų tokiu pasiūlymu pasinaudojo, bet anot direktoriaus atsiranda kita problema. Kas vaikus latviškai mokys? Esą ne visi mokyklos pedagogai užtikrinti valstybinės kalbos žiniomis. Mes siūlėme vasarą profesinius mokymus pedagogams, juos lankyti panoro 20 mokytojų. Pavelas Pestovas sako, iš esmės mokyklos bendruomenė reforma sutinka palankiai, bet kai kurie tėvai klausia, kaip dabar reikės užtikrinti, kad gimtąją kalbą vaikai mokėtų gerai.
Direktorius sako, ministerija pažadėjo rusų kalbą palikti kaip pasirenkamąjį dalyką. Norisi, kad integracija būtų tikra, o ne ant popieriaus, kad taptume mokykla, kur mokosi ne tik rusakalbių šeimų vaikai. Tada būsime integruoti, o ne segreguoti. Rygos lietuvių vidurinė mokykla gali būti gyvų pavyzdžių, kaip planuojama reforma veiks. Vienintelė lietuviška mokykla Latvijoje turi privalomas lietuvių kalbos pamokas. Vaikai mokomi ir Lietuvos istorijos, etnografijos, minimos valstybinės šventės. Tačiau jau daugiau nei 20 metų visa ugdymo programa dėstoma tik latvių kalba. Nusprendėme, kad mūsų mokiniai daugumą didelė dalis visgi palieka Latvijoje ir be abejo jiems lengviau bus adaptuotis ir gyventi čia, mokant puikiai latvių kalbą. Direktorė sako, kad sprendimas pasiteisino, rodo ne tik mokyklos populiarumas, joje kasmet siekia mokytis ir daug latvių vaikų, bet ir mokinių rezultatai, ypač po 18-ųjų reformos, kai visi valstybiniai egzaminai turėjo būti laikomi latvių kalba. Tais metais mūsų mokykla Latvijos mokyklų reitinguose, kurios buvo apie 1000 mokyklų, buvome 10-oje vietoje pagal rezultatų, centralizuotų egzaminų rezultatus. Ministras nuomonė įgyvendinti šią reformą politikai daug metų bijojo, nors esą būtent šis žingsnis yra svarbiausias siekiant visavertės integracijos. Švietimo sistema privalo užtikrinti vienodas galimybės visiems vaikams. Neteisinga, kad kai kurių vaikų ateitis ribota vien todėl, kad jų šeimoje kalbama kita kalba negu valstybėje. Reformai dar turi pritarti Latvijos parlamentas, tačiau jau dabar nebejojama, kad balsų užteks. Mokymas tik latvių kalba bus įvedamas palaipsniui. Nuo kitų mokslo metų pradės 1, 4 ir 7 klasių mokiniai. Nuo 24-ųjų prisidės 2, 5 ir 8 klasės. Dar po metų jau visos mokyklų klasės mokysis latviškai. Baigiant rekonstruoti Dariaus ir Girėno stadioną Kaune, regbio žaidėjai pasigedo žadėtų įrenginių vartams. Savivaldybė aiškina, kad specialios požeminės konstrukcijos trukdytų futbolininkams ir tikina, jog regbio vartus bus galima įrengti prieš kiekvienas varžybas. Regbininkai dvejoja, ar bus galima ardyti jau suklotą stadiono dangą. Kauno Dariaus ir Girėno stadione baigiamieji darbai. Aikštėje žaliuojantį žolėje pastatyti futbolo vartai. Už jų konstrukcijos lengvosios atletikos įrenginiams. Stadioną žadėta pritaikyti į regbiui, tačiau požeminės konstrukcijos vartams liko neįdiegtos. Ar žioplumas, ar nenoras. Čia guli regbio vartai. 5000 eurų kainavę regbio vartai ir vėliavėlės nupirkti. Ir skersiniai, ir virkštas ant paskų. Statytojai aiškina, kad įrengti regbio vartus ne jų, o stadiono operatoriaus užduotis. Reikės įrengti renginių metu, mano įsivaizdavimo, papildomas, reiškia, tokias konstrukcijas regbio vartam ir pabaigus varžybas jas demontuoti. Tai čia šitoj vietoj neturėtų būti jokių kliučių. Regbio vartai turėtų būti įrengti maždaug šitoj vietoj, tai reiškia, futbolo aikštės baudos aikštelėje vartų. Anot savivaldybės, konstrukcijos regbio vartams prieš klojant stadiono dangą neįrengtos, siekiant gauti 4 kategorijos futbolo federacijos sertifikatą. Prioritetas futbolo sertifikavimas ir su tais, mums sakau, inspektorius atvažiavęs ilgai žiūrinėjo net ir laistymo purkštukus, kaip įrengti, tai baudos aikštelėje atsiradė papildomi kažkokie, tai reiškia, papildomi įrenginiai arba dar kažkas, tai turbūt tikrai jų nenudžiugintų. Regbio federacija tokiais paaiškinimais stebisi. Dabar sertifikatą gaus, o po to padarius tas pamatus vėl ateis kažkoks tai inspektorius, pamatys ir sakys, kad negalima čia varžybų įvykdyti ar kaip. Abejoja, ar operatorius leis kasinėti jau įrengtą stadiono dangą. Anot regbininkų, konstrukcijos vartams statomos maždaug 20 cm gylyje. Dengiamos velėna, futbolui netrukdo. Žmonės nepasidomėjo, nepaklausė. Mes 2009 metais pastatėm vartus ir jokių problemų nebuvo. Ir kitą dieną atėjo didieji specialistai. Kitų sporto šakų taip ir nerado, kur tie pamatai yra įmontuoti, nes sakė, kad čia futbolininkai kojas nusilauš ir visa kita. Tie vartai yra įmontuojami ir išmontuojami, tiesiog reikia numatyti iš anksto, kad jie bus naudojami regbio rungtynėms. Tai mum prisiduoti futbolo rungtynėms organizuoti, nemanau, kad tai būtų kliuvinys.
Lietuvos sporto universiteto profesorius sako, galimybės varžyti stadionuose priklauso nuo sporto šakos populiarumo. Įsileidus daugiau sporto šakų, stadionas taptų ekonomiškai naudingesnis. Regbio federacija skaičiuoja, kad per metus stadione galėtų surengti iki 8 renginių. Toliau panoramoje dienos tema, o po jos laidoje dar matysite. Vilniuje Dailininkų sąjungos galerijoje atidaryta menininko Algio Griškevičiaus paroda. Lukiškių kalėjime atidaryta paroda Išlikimas. Sveiki. 9 narų frakcija Seime turinti opozicinę darbo partiją artėjantiems savivaldos rinkimams ruošis jau su nauju pirmininku. Absoliuti dauguma 252 iš 393 balsavusių šias pareigas patikėjo Andriui Mazuroniui, su kuriuo šį vakarą sveikinus. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Mazuroni, darbo partija deklaruoja turinti virš 10 tūkstančių narių ir savo gausumu nusileidžia tik socialdemokratams ir konservatoriams, bet pagal visuomenės apklausas pernai turėjusi 8-9 procentų rinkėjų palaikymą šią vasarą, jo jau te turi maždaug apie 5 procentus. Ir kai kurie politologai sako, kad na, dabar yra ne darbo partijos nauja pradžia, o agonija. Ar jūs sutinkat? Kategoriškai nesutinku ir bet kokie tokie politologų vertinimai ir pasisakymai tik dar labiau mus motyvuoja, dar labiau mus įkvėpia įrodyti, kad jie yra absoliučiai neteisūs ir kad tas 5 procentų barjeras, kurį jūs minit, yra ta riba, nuo kurios darbo partijai pavyks labai sėkmingai atsispirti ir iš tiesų pakankamai sėkmingai, aš tikiu, sudalyvauti ir artėjančiose savivaldos rinkimuose, Europos parlamento rinkimuose, pavyks įtakingai sudalyvauti vienokia ar kitokia forma prezidento rinkimuose ir be jokios abejonės aš esu visiškai įsitikinęs, nei kiek nebijoju, kad darbo partija ir po kitų Seimo rinkimų tikrai išliks parlamentinė partija. Sociologai sako, kad pagal visuomenės apklausas darbo partijos rinkėjas yra bedarbis, darbininkas, rusakalbis, dalis lenkų, kurie žiūri ir skaito rusišką žiniasklaidą. Ir jie taip pat sako, kad na, tokiai grupiai, tokioms grupėms reikėtų truputėlį radikalesnio ir skandalingesnio ir gal net labiau rėkiančio vedlio. Ir na, jūs santūrus ir toks nesat. Ar jūs manot, kad jūs tom grupėm tiksit ir patiksit? Visų pirma, aš nemanau, kad reikia radikalesnio kažkokio vedlio. Man atrodo, reikia šiek tiek galbūt aiškiau ir agresyviau komunikuoti mūsų idėjas, komunikuoti klausimus susijusius ne tik su mūsų vertybiniais dalykais, kas yra labai svarbu, tačiau ekonominius, socialinius klausimus, kurie visada buvo darbo partijos arkliukas ir darbo partijos sėkmė visada lėmėsi būtent ekonominiais, socialiniais klausimais. Aš nebejoju, kad tiek frakcija Seime, tiek pati partija bus labai aktyvi šitais klausimais, aktyvi teikdama sprendimus, aktyviai siūlydama vieną ar kitą sprendimo variantą, matant tiek energetikos krizę, tiek infliacijos pasiutpolkį ir panašius dalykus. Todėl aš net nebejoju, kad su labiau nei tinkamas būtent tai pozicijai aktyviai išsakinėti. Ir pasikartuosiu, nemanau, kad turi būti pirmininkas radikalus, bet pirmininkas turi būti aktyvus ir tikrai aktyviai oponuojantis valdančiųjų daromom kvailystėm, kurias mes šiandieną matom. Viena iš agresyviausių, vėlgi pasaktų pačių sociologų grupių, yra šeimų sąjūdis. Ar tai galėtų būti darbo partijos elektoratas ir ką jūs jiem galėtumėt pasiūlyti? Tai tie žmonės, kurie išpažįsta tokias vertybės panašias kaip darbo partija, ar tai būtų šeimų sąjūdis, ar tai būtų kažkokie tai kitų politinių partijų nariai, kurie tose partijose galbūt dėl kitų klausimų, dėl tų pačių ekonominių, socialinių klausimų jaučiasi neišgirsti, tai tikrai galimybė, kaip sakyt, atsigręžti į darbo partiją visada yra atvira ir mes pasistengsim artimiausių laikotarpių tą galimybę ir savo poziciją dar aiškiau iškomunikuoti ir parodyti žmonėm, kad pasirinkimas yra, kad iš tiesų yra politinė jėga, kuri aktyviai gina žmonių interesus ir ta jėga yra darbo partija. Darbo partija yra panašioje politinėje nišoje, kurioje taip pat yra Ramūno Karbauskio valstiečiai, Sauliaus Skvernelio Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, Pinskaus regionų partija. Ir aš kol kas iš jūsų neišgirdau, kokios yra tos darbo partijos vertybės, ką jūs galėtumėt pasiūlyti kitokio arba tai, ko nepasiūlys mano išvardintos partijos, kad galėtumėt pavilioti arba persivilioti jų rinkėją.
Tai, žinot, darbo partija labai aiškiai siūlo ir turbūt niekam nėra naujiena, tai tokį derinį labai gerą. Tai yra vertybinių tų pačių klausimų dėl civilinės partnerystės, narkotikų dekriminalizavimo, labai aiškia ir vienareikšmiška pozicija, kurią darbo partijos frakcija Seime labai aktyviai gina, bet greta to ir labai aiškiai siūlom kairiosios pakraipos ekonominę politiką, nukreiptą į žmogaus interesų gynimą. Man atrodo, tai labai svarbu, nes šiai dienai socialdemokratai, kuriuos jūs minite, tai jie ekonominėse klausimuose taip, jie yra kairieji, tačiau kas liečia tos vertybinius dalykus, tai dažnu atveju jų pozicija būna visiškai kitokia. Ir iš tiesų, man atrodo, tie žmonės, kurie jų pusė dairosi, tikrai ieško alternatyvų ir darbo partija yra tikrai puikia alternatyva. Su valstiečių žaliųjų taip, šiek tiek gal yra panašumų ideologinių tam tikrų, tačiau aš esu įsitikinęs, kad artimiausiu metu darbo partijai ir naujai jos komandai tikrai pavyks labai puikiai iškomunikuoti, kuo mes esam geresni ir kodėl mes esam geresnis pasirinkimas, nei kad valstiečių žaliųjų sąjunga. Te atleidžia man Ramūnas Karbauskis ir visi kiti kolegos, kurie ten yra, bet tai labai greit pasimatys. Na ir pirmojų savo darbų jūs suvardėjot partijos aktyvavimą, rinkimų štabo aktyvavimą ir pasiruošimą vasario kovo mėnesiais vyksantiems savivaldos rinkimam. Paprastai darbo partija gaudavo apie 100 mandatų, 2019 metais buvo 61 mandatas ir vienas meras. Ar jūs manot, kad realu 5 mėnesiai likę paruošti ir aktyvuoti taip, kad išlaikytumėt bent jau tai, ką turit, arba net gautumėt daugiau? Tai nerealu, tai tiesiog taip ir bus. Ir jeigu kalbam apie merus, tai mes tikrai bent jau patrigubinsim merų skaičių nuo to vieno, kurį jūs minit. Ir aš labai aiškiai jau įsivaizduoju, kur ir kaip tą mes galėsim padaryti. Kas liečia apie tarybos mandatų skaičių, tai be jokios abejonės, kaip aš sakiau ir suvažiavimo metu, tai išlaikyti tą mandatų skaičių, kurį dabar turim, yra mūsų tikslas minimum. Tačiau aš nebejoju, kad stipriai pasistengus ir pasidarbavus, tikrai mums pavyks padidinti turimų mandatų skaičių, nes kaip jūs ir teisingai sakėt, per pastaruosius savivaldos rinkimus praeitus buvusius, jis šiek tiek pakrito nuo įprasto apie 100 mandatų skaičiaus iki 60, tai aš tikrai tikiu, kad mes turim pakankamai gerą potencialą atstatyti savo prarastas pozicijas, galbūt net tiesiai pagerinti. Ar darbo partija galėtų pasiūlyti 60 merų, ar vis dėlto yra savivaldybių, kur na, jūs vėl realistiškai įsivertinę, nematot prasmės nei laiko tam skirti, nei finansų? Nes rezultato. Kol kas tokių savivaldybių yra, pasakysiu atvirai, tačiau mano kaip darbo partijos naujai išrinkto pirmininko pagrindinis tikslas uždavinys padaryti viską, kad tokių savivaldybių iki artėjančių savivaldos rinkimų arba neliktų, arba jų būtų minimaliai. Minėjote, kad darbo partija turi tikslą ne tik išlikti parlamentinę partiją, laimėti daugiau mandatų savivaldos rinkimuose, bet pačioje pradžioje užsiminėte, kad ir prezidento rinkimuose turi būti stipri žaidėja arba kelti savo kandidatą arba paremti tą, kuris na, realiai galėtų laimėti. Ar jūs pats turit prezidentinių ambicijų? Na, žinot, tiesą pasakius, kol kas apie tai negalvojau, nemaniau, bet aš tikrai manau, kad mes rasim, kaip sudalyvauti prezidento rinkimuose taip, kad mūsų įtaka ir mūsų žodis, pasakysiu taip gal aptakiai, tikrai nebūtų paskutiniai vietoj. Taip pat minėjot, kad opozicinėms partijoms yra labai naudingas laikas, nes valdantieji, sakot, daro daug klaidų, galite vardinti vieną didžiausią. Be jokios abejonės, tai energetinės krizės valdymas arba absoliutus chaosas, tiksliau visiškas jos nevaldymas, yra mano nuomonė jau galima įvadinti ne tokių nusikalstamų nekompetencijos pavyzdžių. Akivaizdu, kad tiek energetikos ministerija, tiek ir ministrė pirmininkė komunikuoja tragiškai, nesijima absoliučiai jokių veiksmų. Tuo tarpu, kai mes matom Ispanijos, Portugalijos, Austrijos pavyzdį, kai imasi netgi ES taisykliam prieštaraujančių priemonių ir tik paskui suderina tas priemonės su Europos komisija. Mes matom Estiją, skubos tvarka sušaukus parlamento sesiją, elektros teikimą pripažino universaliąją paslaugą ir tokiu būdu iš principo ėmėsi dalinai reguliuoti elektros rinką. Tai visos valstybės kažką daro, visos valstybės imasi vienokių ar kitokių priemonių tam, kad būtų apginti piliečių ir verslo interesai, kas yra labai svarbu, nes verslas, jeigu netlaikys, mes pamatysim didžiulę bedarbystę kylančią ir iš to išplaukiančias didžiulės išlaidas viešiesiems finansams. Vėlgi,
per įvairiausias pašalpas, išmokas ir panašiai. Tai tos situacijos negalim leisti ir vyriausybės aktyvus ir proaktyvi pozicija čia yra būtina. Mes šiai dienai, ką matom, tai vietos pozicijos, visiškai chaotišką komunikavimą ir absoliučiai nulį kažkokių veiksmų. Tai yra netoleruotina, mano nuomonė. Jeigu turėjot progos, kaip jūs vertinate energetikos ministerijos pristatytą energijos taupimo planą, pagal kurį reikėtų mažinti temperatūrą, reikėtų mažinti greitį autostradose, taip pat dirbti nuotoliu bent porą dienų, penktadienį, pirmadienį ir tam tikrą prasme atlikti darbus namų komunalinių sąskaitą? Na, visiškai absurdas, visiškas absurdas ir absoliučiai ne tai, kuo energetikos ministerija turėtų šią dieną užsiminėti. Turėtų pateikti planą, kaip mes gyvensim artimiausią žiemą, kaip mes gyvensim artimiausias dvi žiemas. Girdime Europos komisijos atstovų pasisakymus, kad net ne ši žiema, o sekanti žiema gali būti dar sudėtingesnė. Todėl privalomas veiksmų planas, kaip mes tam ruošiamės ir galų gale veiksmų planas tam tikrai ilgalaikiai perspektyvai, kaip mes spręsim generavimo pajėgumus to, ką mūsų valstybėje. Nieko to mes nematom, mes matom siūlymą piliečiam, kaip įsijungti elektrą ir sumažinti šildymą. Na, tai čia nereikia būti Einšteinu ar kažkokiu kosmoso inžinierium, kad suprast, kad jeigu sąskaitos neišgali mokėti, tiesiog reikia mažinti savo suvartojimą. Tai man toks energetikos ministerijos pozicija yra tokia, kaip sakyt, ciniška piliečių atžvilgių ir pasikartosiu, tai, ką jie daro, man atrodo, yra visiškai ne tai, ko energetikos ministerija šiandien turėtų užsiimti. Opozicija politinį sezoną planuoja pradėti interpeliacijom ne tik energetikos ministrui, bet ir užsienio reikalų ministrui. Ar aš teisingai suprantu iš jūsų viešų pasisakymų, kad jeigu galėtumėte, tai jūs interpeliaciją surengtumėte ir prezidentui, kuris kritikuoja šitą opozicijos iniciatyvą, nes na, sakot, kad prezidentūra lygiai taip pat kaip ir užsienio reikalų ministras atsakingas už tas klaidas, kurias jūs matėt bent jau. Ne, prezidentų tikrai interpeliacijos jokios tikrai nesurenktumėm, kažkaip jūs gal šiek tiek neteisingai išskaitėt, tačiau ko tikrai norėtųsi ir apie ką aš nekėjau ir kitą ateinantį penktadienį su Seimo valdyba, kai būsime pas prezidentą, aš vėl kelsiu tą klausimą, kad iš tiesų norėtųsi aktyvesnės prezidento pozicijos, kaip jis mato vieno ar kito ministro darbą, kadangi jis dalyvauja tų ministrų skirime, tai ne, tam tikra atsakomybė už vieno ar kito ministro veiklą natūralu, kad tenka ir prezidentui. Ir tokiu metu, kai matosi toks absoliutus, sakykim, kad ir energetikos ministerijos neveiklumas, norėtųsi, kad prezidentas labai aiškiai ir nedviprasmiškai išsakytų savo poziciją, kaip jis mato ir ar jį tenkina tokia ministerijos veikla, kokią mes šiai dieną stebim. Tai yra planų spausdinimas, susiūlymų gyventojams išsijungti elektrą, kai nesugeba apsimokėti. Tai nu, absurdas kažkoks. Dėkui, tai buvo naujasis darbo partijos pirmininkas Andrius Mazuronis. Ačiū Jums už šį vakarą skirtą laiką, o mes grįžtame į panoramą. Vilniuje Dailininkų sąjungos galerijoje atidaryta menininko Algio Griškevičiaus paroda. Šį kart jis eksponuoja tapybos darbus, sukurtus per pastaruosius 5 metus. Vienas pagrindinių menininko Algio Griškevičiaus parodos prie blandos zonoje akcentų šis skulptūrinis objektas įsitvirtinantis, kurį Griškevičius apibūdina kaip archetipinį vaizdinį, iškylantį pasąmonėje ar sapnuose. Vienokie ar kitokie archetipiniai vaizdiniai mus persekioja visą gyvenimą. Ir vat jis pas mane įsivystė į tokį efemerišką, keistą statinį, kuris netai tiltas, ne tai tvirtovė, ne tai gyvis kažkoks metafizinis. Čia kaip vos ne piešinys ant uolų, kažkas nu, vat, iš pasąmonės išlenda ir jį tokią vat, formą įsivystė. Pasak Griškevičiaus idėja pirmiausia gimsta galvoje, tada jis eskizuojant popierius ir tuomet važiuoja į mišką ieškoti tinkamos medžiagos. Šiai skulptūrai jis pasirinko lazdyną dėl jo lankstumo. Odelę nuimu ir lenkiu pagal numatytas formas, lenki ir džiovini. Ir kitą kartą, kad norint sulenkti iki apskritimo, reikia daug kartų vis po truputį palenki, pariši, jis pradžiūsta, vėl palenki, parenki. Ir taip iki per metus įsidžiovini tik tą medieną iki pavasario, o tada jau gali pradėti dirbti. Greta skulptūrinio objekto tapybos darbai sukurti per pastaruosius 5 metus. Tiek metų praėjo nuo paskutinės menininko parodos. Pavadinimas prie blandos zonoje nuoroda į paslaptingą erdvę tarp šviesos ir tamsos, realybės ir fantazijos, sako menininkas. Tapant labai svarbu dar šalia to konkrečios siužetinės linijos, kad tą emocinę būseną nutapyti, reikia visą laiką
jau tapant turėti, nu, tokia vidinė, turi būti vidinė įtampa ir vidinė energija stipri. Ir jos ne visada užtenka, tai tie va, dirbtuviai būna labai sunkus tokie išbandymai, kai kitą kartą savaitę sėdi tik žiūrėdamas į drobę ir vis, nu dabar jau, nu dabar, ir dar vis jauti, kad ne, ir prasėdi dieną ir pratapai akimis, ir tas va tapimas akimis irgi labai svarbus. Griškevičius žinomas ir kaip fotografas. Tapyba ir fotografija viena kita papildo, tačiau prieiga prie kiekvienos skirtinga. Kai man reikia konkrečios medžiagos, tai dabar aš jau eidamas jos rinkti jau nesipaišau. Tiesiog nusifotografuoju ir tas fotografijas naudoju kaip eskizus. Bet pačią fotografiją, kai kuriu, paišau siužetinius eskizus, sugalvoju juos. Ir tada tik įgyvendinu fotografijų, nes pas mane visos fotografijos yra surežisuotos ir sukurtos. Algio Griškevičiaus paroda Dailininkų sąjungos galerijoje veiks iki mėnesio pabaigos. Lukiškių kalėjimo komplekse atidaryta įvietinto meno paroda Išlikimas. 7 skirtingų sričių ir kartų menininkės pusmetį kūrė pirmą kartą lankytojams atveriamai kalėjimo erdvei. 7 pasivaikščiojimo kiemeliai skirti sergantiems kaliniams. Šioje pirmą kartą lankytojams atvertoje Lukiškių kalėjimo erdvėje kūrė 7 menininkės. Anot kuratorių, dalyvauti projekte neatsitiktinai pakviestos tik moterys. Moterims vis dar nepaprastai aktualus yra tam tikras uždarimo, sakau, visuomenės tų lubų nustatytų, atlyginimo lubų, reiškia, ir tam tikrų sienų, kurias pramušti nėra taip paprasta. Kiekviename iš kiemelių kūrė skirtingų kartų ir raiškų menininkės. Iš pradžių projekto atspirties tema – izoliacija – padiktavo Lukiškių kalėjimo erdvė, kuri 118 metų veikė kaip įkalinimo įstaiga. Pamažu prisilipdė šalutinės ir dar galbūt net ir svarbesnės temos – tai karas Ukrainoje ir socialiniai tyrimai apie izoliavimas į asmenų tam tikrų netitinkančių kažkokias tradicinės normas ir stereotipus visuomenėje. Kai kurios menininkės kaip priemonė kūrybai pasitelkė pačią kalėjimo erdvę. Pavyzdžiui, 5 numeriu pažymėtame kiemelyje tapytoja Eglė Ridikaitė, kas kart kūryboje naudojantį architektūros interjero, kuriame yra motyvus, pastatė sieną. Norėsiu arti padėti tą sieną, kuo arčiau, kad tiesiog praeitų ir neužeitų. Ir paskui galvoju, vis tiek tada reikia, ką aš veikčiau, jeigu papulčiau, gal pradžiūčiau plytas skaičiuo. Kompozitorė Gailė Griciūtė muzikos takelį sukūrė grieždama 18 tūkstančių kvadratinių metrų kalėjimo teritorijoje rastais objektais, kurie savaime neskamba. Ir ieškau tokių objektų, kurios smičius galėtų išvibruoti. Tai ir lietvamžiai, ir vairūs stogeliai, ir celių džiovyklėlės kalbiniam, kėdės, stalai. Galiu pademonstruoti, kaip tai skamba. Fotografė Dovilė Dagienė kiemelyje įkūrė perimetro herbariumą. Per meninius botaninius tyrinėjimus Dagienė tęsė atminties ir laiko temą. Šį kartą atspirties tašku tapo totoriškos Lukiškės. Istoriniai šaltiniai nurodo, kad kalėjimas stovi ant senųjų totorių kapinių. Taip mažai yra likę kažkokių tai vėlgi liudijimų, jog lieka pats augalo liudijimas, bet augalas yra tarsi patrauktas iš herbariumo, jo nėra. Kaip ir nėra tų totoriškų Lukiškių. Nelieka pavadinimo, nelieka paties augalo, nelieka to liudijimo, lieka tik tai šviesos toks atspaudas. Parodoje Išlikimas taip pat kūrė skulptorė Marija Šnipaitė, fotografė Aušra Griškonytė Volungė, tapytoja Jeva Medijodija. Kūrinius eksponuoja ir viena iš projekto kuratorių, menininkė Aistė Kisarauskaitė. Parodą aplankyti galima iki rugsėjo 30-osios. Portale LRT LT skaitykite analitiko Mariaus Laurinavičiaus straipsnį apie Sovietų sąjungą ir komunistinę Kiniją bei Lietuvos nesantaiką su jomis. Toliau panoramoje sporto naujienos ir Gintarė Grikštaitė. Gero vakaro. Labas vakaras. Tarptautinė krepšinio federacija nepriėmė Lietuvos rinktinės protesto dėl teisėjų klaidos dvikovoje su Vokietija, bet nusprendė, kad šiame Europos čempionate jie daugiau nebedirbs. Pranešime rašoma, kad protestas buvo pateiktas per vėlai.